Kadangi vanilė dėl manęs buvo kažkas tai tokio užburto, kad aš galvojau, kad niekada jau nebesusidraugausiu su vanilė. Ir įvyko toks dalykas, kad pradėjus mokintis aromastilistikos, daugiau supratau apie šį kvapą ir pradėjau jį pamėgti. Ir čia turiu vanilę. Toks nuostabus tas kvapas. Ar tau yra buvę, kad tu užuodi kažkokį tai kvapą ir staiga kažkur sugrįžti, ne mintimis, bet atrodo savo visų kūnu? Man dabar vanilė yra būtent toks kvapas, kad aš jį pažįstu vėl iš naujo. Kartais užtenka vos pajusti jo šiltą, salstelėjusi aromatą ir prie akis atsiveria visiškai kitokie vaizdai. Šiuo metu man vanilė yra tokia jauki virtuvė. Už lango visus rudens vakaras. Kažkur garuoja karšta arbata, o namuose kvepia ką tik iškeptų obuolių pyragų. Nors ne tik į obuolių pyragą dedamas yra vanilė ir ne tiek, ir cinamonas, bet man kažkodėl tai daugiau asocijuojasi vanilė, cinamonas su ką tik iškeptu obuolių pyragu. Ir įdomiausia, kad kiekvienam žmogui vanilė gali pasakoti visai kitą istoriją. Vienam ji primins vaikystę, mamos kepinius, kitam ledus, kurios valgydavo vasarą, dar kitam žmogui, kurio jau senai nematė, bet kurio kvapas kažkodėl liko atmintyje. Kvapai turi nuostabią savybę, kartais jie atrakina prisiminimus, kai kurios net negalvojame daugybę metų. Todėl, kad vanilė nėra tiesiog saldi parfumerijos nata. Jeigu ji gali būti namų šiluma, artumas, pasirinkimas, kažkoks tai prisiminimas, kaip jau kalbėjau, obuolių pyragas ir ne tik. O dabar noriu tavęs paklausti, užmerk akis ir trumpam prisimink vanilės kvapą. Kur jis tave nuvedė, ką tu apie tai prisiminei? Kokios mintis pas tave atsiranda pagalvojus apie vanilę? Pasidalink komentaruose.